Sveiki, bičiuliai. Oi, ta Ukrainos situacija yra tikrai nesmagi. Šitą video iš vis turėjau nufilmuot, kol buvau Lenkijoje. Samsung Lietuva man davė S22 kelias savaitės išbandyti ir negalėjau to padaryti Lenkijoje, nes būtent pirmą tą nemalonę karo dieną mes išskridom ir visas dienas sėdėjom telefone, visi skrolinom, kas vyksta, kokia situacija. Taip, dėl visos situacijos mes visi puikiai žinom. Slava Ukraina, o ruskiai vajenai karabl, visi žino, kur turi eiti. Tai šiandien Samsung Lietuva mums atsiuntė S22 Ultra. Ir tai yra, net nežinau, kebra, ar tai Techno Friday, ar tai Techno Sunday. Pamatysit ant video, koks intrekas, tokią dieną mes ir žiūrim. Sprendžiu viską įrašyti su savo Samsung telefonais. Na, vieno savo telefono, S21 Ultra, o Samsung Lietuva davė S22. Tai dabar kadrą matote iš S22. Jeigu matysite kadrus filmuotus su mano šito telefonu, tai kampe pamatysit užrašą. Kaip visada, video yra daromas iš mano kaip naudotojo perspektyvos, o ne kažkokio tai technogūrų ar kažką. Nieko panašaus. Aš visą informaciją taip pat ieškau kaip jūs. Sprendimus padarau pats, kokį telefoną pirkti. Tai šiandien išgirsit būtent mano nuomonę, ką aš manau apie šitą telefoną. O manau gerai. Video bus suskirstytas turbūt į 5 skirtingus segmentus. Tai pirmas segmentas bus dizainas, sekantis segmentas bus ekranas, tada pagrindiniai specs apie Samsung S Pen ir žinoma, mėgstamiausias dalykas Samsung kameros. Tai nieko nelaukia, pereinam iš karto prie dizaino. Aš gavau žalsvą versiją, tai viena iš tų vadinamųjų prestižinių, tai žalsva ir burgundy ar burgundinė spalva yra prestižinės. Taip pat galite rasti šio telefono baltą ir juodą versiją. Taigi pats Samsungas tikrai skiriasi nuo prieš tai išleistų versijų, jo kraštai yra labiau tokie ovalus, viršus apačia yra plokščia ir smooth. Telefono apačioje mes turime USB Type-C pakrovimo ir failų perkelimo laidą, taip pat dual SIM slot ir aišku, ten yra naujovė. Ten yra Samsung S Pen. Mes apie tai pakalbėsime šiek tiek vėliau. Pačio telefono forma rankui tikrai laikosi gan patogiai. Aš asmeniškai, kaip matot ant savo šito telefono, irgi turiu silicon case, tai aš šitam telefonui tikrai įsigyčiau silicon case, nes jis labiau priglunda prie rankų ir kai tokį brangų daiktą rankui turi, tai atrodo norisi, kad jis iš jų išslystų. Kalbant apie Samsung Pen, tai kadangi jie įdėjo jį čia, tai galim turbūt drąsiai teikti, kad jie Note serijos neplanuoja leisti, tai yra toks hibridas tarp aukščiausios klasės Samsungo ir Note serijos. Man asmeniškai tai labai patinka, aš esu didelis Note fanas ir kad jie sudėjo tai į vieną, respekt. Kameros išdėstymas gale šiek tiek kitoks, tai yra tokie kaip kameros žiedai, visos kameros sudėtos būtent toje pačioje vietoje kaip ir S21. S21 turi tokį didesnį iškilimą, o S22 tai tiesiog sudėti žiedai. Nežinau, mano būtų dizainai tikrai geri, man jie netrukdo, svarbiausia kameros atlieka savo funkciją. Ir toliau mes keliaujame prie ekrano, kuris yra šiai dienai turbūt vienas šviesiausių visų telefonų, bijau pameluoti. Nesupykit, jeigu kažkiek pameluoju, bet man atrodo, kad Samsungas šiai sekundei turi patį šviesiausią ekraną, koks tik yra rinkoje. Tai šis ekranas gali pasiekti 1750 nitų. Tai yra 1440p Dynamic AMOLED 2X ekranas su Vision Booster. Ir žinoma, pats ekranas turi 120 Hz, o hercai yra reikalingi tam, kad kai mes scrollinam, kad viskas būtų smooth, nice, kai gaminam, gaminimui tai labai prideda. Ir žinoma, junginiai atsitarpę apsų, viskas skanu. Labas skani, laba. Taip pat šiame ekrane yra integruotas fingerprint reader, piršto antspaudo skaitytuvas, jeigu jau lietuviai labai užpiks, kad aš naudoju anglicizmus, nes būna tokių, žinai, kodėl tu taip angliškai daug kalbė, kodėl tu taip sakai? Jis gal mano užgyvenęs Anglijoje, mano akcentas yra pasikeitęs. Gerai, juokus iš šono, važiuojam toliau. Tai kalbam apie Samsung S Pen. S Pen yra tikrai ne kiekvienam. Man asmeniškai tai yra vienas geriausių dalykų, ką Samsung yra padaręs. Esu turėjęs ne vieną Note serijos telefoną anksčiau ir tušinuką, parkeliuką aš išnaudodavau maksimaliai kiek tik įmanoma. Tai manau, čia turėtumėt paklausti kiekvieną savęs, ar S Pen yra jums reikalingas. Jeigu jūs jaučiate, kad jis jums nereikalingas, maloniai prašom, griebkit Samsungo kitą versiją. Yra Samsung S22 Plus ar tiesiog Samsung S22. Asmeniškai man, kuris mėgsta fotografuoti daug su telefonu, redaguoti nuotraukos, postus kelti, taigi dabar turiu SD Invicta, SDRP, tai reikia social postus apie tai kelti, būna, kad ant telefono greitai su S Penu. Pam, grafikas padarai, pakoreguoji, nutraukėlės čikibrikė, viskas eina kaip prasviesta. Visi mes darome daug screenshot, o kai screenshotą padarome, labai dažnai būna norim ką nors pažymėti, draugui nusiųsti, ar dėl darbo, ar dėl kažko. Tai Samsung Pen leidžia labai greitai, pasidarius screenshotą, pum, šk, šk,
pažymit vardų rodiklio, uždedat kažką, smile nupiešėt, va taip, va čia reikia atkreipti dėmesį. Ir dar vienas labai smagus dalykas, aš net nežinau, kad šitas SPN gali tai padaryti, tai suradau. Jūs jį išsitraukė, pasistatė telefoną, galite pasidaryti kuo puikiausią savo nuotrauką, arba žinau tą momentą, kai būn su draugelės, vis kėvro, davai nuotrauką, pastatyk telefoną ten nuo krašto, kas paspaus, like, man 5 sekundės 10, nespėjau, ką go padaryti. Pasiėmė, išsitraukė SPN, atsistoja su kėbra, su šeima, ar vienas pats, paspaudimas, nuotraukėlė padaryta. Šis telefonas naudoja Bluetooth funkciją, kuri kažkokia, aš nežinau kaip tiksliai yra, bet ten kiek skaičiau, jinai yra Extended Distance. Tai jūs gan toli galite nueiti nuo telefono ir S Pen tikrai vis dar funkcionuoja. Jo baterija pasikrauna automatiškai, kai įdedat į telefoną, baterija yra minimaliai naudojama, todėl jums fiziškai nepavyks jos iškrauti, nes reikės S Pen įkišti atgal į telefoną, o ten jis per kelias minutės pilnai vėl pasikraus. Toliau spėjau, žygiuojame mes prie specs. O specs yra paprasti. Aš kaip sakiau, labai daug nesiplėsiu į specs. Visas nuorodas galėsite rasti video aprašyme, kur galite patys, jeigu esate labai geek, galite pasiskaityti tikslias specifikacijas. O svarbiausi dalykai, kuriuos reikia atkreipti dėmesį, tai yra Samsung naudoja Snapdragon 8 Gen 1, turi 12 GB RAM ir nesiplėtė Samsungas šį kartą iki 16. Ir aš puikiai jo suprantu, nes telefonai šiom dienom, kam gali reikėti 16 GB? 12 GB yra per akis, galite pasirinkti skirtingą telefoną su skirtingom vietom, jeigu nemeluoju, 128 256512 ir net 1 terabaito vietos. Telefonas turi 5000 mAh bateriją ir tai pakankamai išlaikyti telefonui visai dieną ir dar turbūt grįžti su kokia 30-40%. Be vakarė numiai galės paskrūlį. Taigi va, dabar ant ekrano palieku jums dar pilnas specifikacijas, screenshotas, galite pasipauzinti, paskaityti arba žinoma pasispausti nuorodą ir ten eiti panaršyti plačiau apie telefono specifikacijas. Na ir ką, atėjo ilgai laukta akimirka, tai yra Samsung S22 Ultra kameros. Kas ten gero, kas ten yra pasikeitę? Yra. Vienas labai stiprus dalykas, kas yra pasikeitę, tai yra night photography, naktinė fotografija. Vėliau pamatysite kadrų iš naktinės, nes akivaizdžiai aš dabar negaliu padaryti naktinės fotografijos, tai sulauksiu vakaro ir padarysiu keletą kadrų. Pamatysite, kaip gerai fotkina šitas telefonas naktį. Pagrindinė kamera yra 108 megapikselių plataus kampo, 12 megapikselių itin plataus kampo kamera, 10 megapikselių 3x zoom kamera, 10 megapikselių 10x zoom kamera ir selfie kamera turi 40 megapikselių. Vienas dalykas, šitas telefonas gali filmuoti net 8K raiškos video 24 kadrus per sekundę. Aš nežinau, kas filmuoja su telefonu 8K, bet šitas telefonas tai gali padaryti. O šiaip šis telefonas gali filmuoti, žinoma, Full HD, Ultra HD, kas yra 4K ir tas stiprus 8K. Toliau pamatysite keletą filmuotų kadrų būtent su šito telefonu, tai montuotojas, manau, padarys nice montažą, kaip tai viskas atrodo. Kampe galėsite pamatyti, kuria raiška ir kiek kadrų per sekundę tai buvo filmuota. Žinoma, turi tokias funkcijas kaip slow motion kamera. Štai vienas slow motion kadras. O apie pačią fotografiją aš daug kažką negaliu pasakyti, turbūt reikia tai labiau parodyti. Varau padaryti keletą kadrų, visus kadrus dabar matysite ant ekrano. Jeigu norite parsisiųsti originalius nekoreguotus failus, Google Drive linkas šito video aprašyme, parsisiųskit, zoominkit, analizuokit nuotraukas ir nuspręskit, ar šitas telefonas jūs tenkina. Dabar padarykime keletą skirtingų kadrų iš to pačio kompo su skirtingom kamerom, kad suprastumėt, kaip keičiasi perspektyva ir kaip skirtingai atrodo kadras iš tos pačios vietos su skirtinga kamera. Ir žinoma, selfiuko kadras. Na ir kaip minėjau prieš tai, mums reikia pažiūrėti, kaip atrodo ta night photography. Tai dabar jau jūs turbūt ant ekrano matote kadrus, ką aš pifotkinau vakare, kai aptemo. Visai neblogai, ką? Taigi, keliaujame prie uždarimo. Aš savo S21 Ultra, faktas, kad keičiu į šitą telefoną, mačiau Samsung Lietuva dar siūlo netgi kažkokius gerus bonusus, jeigu šitą telefoną atnešė. Kažkiek labai nedaug reikės primokėti. Aš griebsiu šitą telefoną ir savo S21 padėsiu į šalį. Tai jeigu aš atlieku tokį veiksmą, turbūt suprantat, kad aš pats šitą telefoną vertinu 10 iš 10, meskite mane akmenį. Aš vertinu jį 10 iš 10, jūs ką norite tą sakykit. Didelis ačiū Samsung Lietuva, kad atsiuntė šitą telefoną man išbandyti. Aš turėjau per 2 savaites išbandyti ir parašyti padaryti šitą.
šitą video, dabar jau eina trečia, beveik ketvirta savaitė, dėl visų... Aš Samsungui nesakiau, aš iš tikrųjų, žinai, norėjau ilgiau paturėti šitą telefoną, nes jau prie jo prisirišau. Ir jis matytis. Visi linkai į Samsung Lietuva video aprašyme, pasižiūrėkit, pasiimkit šitą telefoną, jeigu manot, kad jis vertas jūsų dėmesio. Ir dabar kaip visada, spaudžiam like, subscribe varpelį, bet ne varpą, ir susitiksim jau greitai.